trečiadienį žiniuose matysite. Reikšmingas pokytis medicinos srityje pacientams bus pranešama, kiek kainavo jų gydimas. Po beveik 30 metų pertrauko Šiauliuose vėl rengiamas tapybos pleneras. Konfliktas Aukštelkės socialinės globos namuose, vienas gyventojas kitą sužalojo peiliu. Labas vakaras, eteryje Šiaulių televizijos žinios. Iki šiol kone paslaptimi laikyta gydymo ligoninėse kaina galės sužinoti kiekvienas, kuriam buvo suteiktos sveikatos priežiūros paslaugos. Valstybinės teritorinės ligonių kasos keičia daugybę metų nusistovėjusią tvarką. Pacientui bus suteikiama informacija, kiek valstybei kainavo jo gydymas. Pasak specialistų, 1000 litų kainuojančių paslaugų viešinimas atskleis mokesčių mokėtojams, kur naudojami jų pinigai. Be to, kaip tikimasi, stabdys korupciją medicinos srityje. 10 000 litų tiek valstybei gali atsieiti vieno žmogaus gydymas ligoninėje savaitę. Tokia ir panašia informacija nuo rūpjūčio pirmosios žmonėms, kurie gulėjo ar gydėsi ligoninėse, pradės teikti valstybinės teritorinės ligonių kasos. Pasak Šiaulių teritorinės ligonių kasos direktoriaus pavaduotojo, tokia naujovė medicinos srityje itin svarbi visuomeniai. Be to, taip esą bus siekiama pažaboti ir giliai įsišaknijusią korupciją medicinos srityje. Kainos yra labai įvairios ir kartais gyventojas nesupranta. Pavyzdžiui, mokėdamas jis mokestį po 92 šiuo metu litus į mėnesį, jis paslaugos gali gauti ir už 10, ir už 20, net jeigu reiks, ir už 100 000. Tai, kad gyventojai suprastų, kur naudojamos, kaip naudojamos privalomai sveikatos draudimo fondo biudžeto lėšos, jisai turės galimybę visą tai matyti. Jeigu gyventojai buvo naudojami ir centralizuotai pirkti medikamentai, pavyzdžiui, ten, sakykime, sanariai, akių lėšiukai, tai taip pat atsispindės ne tik tai kiek iš tiesiog iš privalomojo biudžeto, bet kiek ir gavo paslaugų iš centralizuotai pirktų. Taigi labai reikšminga, kaip minėjau, ypač antikorupcinių požiūrių. Iš teritorinės ligonių kasos pacientas gaus ataskaitą, kurioje bus nurodyta, koks gydymas jam buvo taikytas gulint ligoninėje, kiek tai kainavo, už ką ir kiek sumokėjo pats žmogus, o kas suteikta nemokamai. Tuo tarpu žmonės sužinoja apie tokius pokyčius sveikatos srityje tikina, kad jų reikėjo seniai. Mes iš tos pinigus kas mėnesį mokam ir nieką negaunam. Kreipėsi iš tai ligoninę, tai vat nusipirkit tokius vaistus, nusipirkit tokius ten kateterius. Mes nežinom, kur tie pinigai prapala. Jeigu dar eskim, man vat reikia kreiptis kažkur, tai aš jau papildomai turiu, nešti kažką tai duoti, taip toliau. Suprantat, kaip yra. Aišku, būtų labai, labai gerai, kad žmogus žinotų, už ką mokėja, kiek mokėja, konkrečiai. Pasak Šiaulių teritorinės ligonių kasos direktoriaus pavaduotojo, ligoninėse paslaugas gavę žmonės gydymo kainas galės sužinoti pateikę prašymą ligonių kasoms, jų atstovams arba apsilankę internete. Šiuo metu Šiaulių teritorinė ligonių kasa jau yra pasiruošusi vykdyti naująją funkciją ir jokių nesklandumų esą kilti neturėtų. Sigita Vitkauskienė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Į pabaigą artėja bendrojo priėmimo į Lietuvos aukštąsias mokyklas pirmasis etapas. Iš viso prašymų studijuoti pateikė daugiau nei 40 000 šalies absolventų. Kaip ir kasmet, didelio dėmesio sulaukė Šiaulių valstybinė kolegija. Pirmajame etape čia mokytis pakviesta per 800 stojančiųjų. Tęsiasi bendrojo priėmimo į šalies aukštąsias mokyklas pirmasis etapas. Būsimieji pirmakursiai pasirašinėjo studijų sutartis. Šiais metais 25 studijų programas rinktis siūliusi Šiaulių valstybinė kolegija džiaugiasi nemažėjančių populiarumu. Mokytis pakviesti 802 stojantieji, 472 valstybės finansuojamose vietose, 330 valstybės nefinansuojamose. Iš jų vienam bus skiriama studijų stipendija. Pasak kolegijos atstovų, kasmet stengiamasi tobulinti jau esamas studijų programas ir pakviesti pirmakursius į vis naujas. Naujienų pasiūlyta ir šiais metais. Priimam į naują studijų programą viešbučių ir restoranų vadybą, bei pasirinkę technologinės studijas aplinkos apsaugą, elektros energetiką ir sausumos transporto technologijas. Studentai galės rinktis ir gretutinės krypties vadybos studijas.
šiek tiek bus ilgesnės studijos, bet jie galės dar ir turėti vadybinį išsilavinimą. Studijų sutartis pasirašę būsimieji Šiaulių valstybinės kolegijos pirmakursiai sako su nekantrumu laukiantys mokslo metų pradžios. Mat čia pasirinkę sau įdomių, mėgiamų sričių studijas, juolab, kad turi galimybę mokytis neišvykę iš savo miesto. Noriu stoti kosmetologiją, o pasirinku dėl to, gal kad prie tavo arčių. Aš jį pasirinku todėl, nes man pačiai patinka. Aš jau senai įdomiuos. Ta specialybė todėl pasirinkau. Visą laiką įdomiau šiaip kolegiją, iš tikrųjų Šiaulių. Noriu arčiau namų, tai Šiaulius pasirinkau. Šiaip pažįstamų, kiek turi, tai niekas nesiskundė, sakė, kad labai gerai viskas. Šiaulių valstybinės kolegijos priėmimo tarnybos atstovai primena, kad negavusieji kvietimo studijuoti pirmajame etape dar neturėtų nusiminti. Rugpjūčio antrąją pasibaigus pirmajam priėmimo etapui vėl bus galima teikti paraiškas. Savo prašymus, jeigu negavo kvietimų, studentai gali koreguoti iki rugpjūčio 5. Rugpjūčio 6 jau sužinos antrojo etapo rezultatus ir kitas dvi dienas jie pasirašys sutartis. Jeigu negaus kvietimo antrame etape, tai yra papildomas etapas, kada galima pilnai keisti savo pateiktą prašymą pagal pateiktas diagramas, kurias mato kiekvienas studentas. Jie įvertins savo situaciją ir galbūt pasirinks kitą studijų programą, negu kad buvo iš pradžių pasirinkę. Įstojusieji į Šiaulių valstybinę kolegiją ir dar nepasirašiusieji studijų sutarties kviečiame atvykti į priėmimo tarnybą iki rugpjūčio 2 dienos nuo 9 iki 16 valandos. Viktorija Grušaitė, Vytenis Mironas, Šiaulių televizijos žinios. Nors Šiauliuose daugėja santokų, auga gimstamumas, pasak specialistų, demografinė situacija negerėja. Per pirmąjį šių metų pusmetį mirė beveik 150 daugiau žmonių nei gimė. Statistikos duomenimis demografinė situacija Šiauliuose negerėja. Per pirmąjį šių metų pusmetį mūsų mieste mirė 904 asmenys, 100 daugiau nei pernai tuo pat laikotarpiu. Iki šių metų Liepos 30 dienos įregistruoti 773 gimė kūdikiai, 399 berniukai ir 374 mergaitės bei 8 dvinukų poros. Statistikos duomenimis nors gimstamumas didėja, tačiau mirusių asmenų mūsų mieste beveik 150 daugiau nei gimusių. Anot metrikacijos skyriaus vedėjos, vis dėlto Šiauliuose, kad ir nesparčiai, tačiau didėjantis gimusių kūdikių skaičius džiugina. Gimusių vaikų užregistravome 10, tik tai daugiau negu pernai. Bet vis tiek esame optimistiškai nusiteikę, nes matom, kad gimimų, na, jeigu nesmarkiai daugiau užregistruojam, tačiau vis tiek tas skaičius bent jau nemažėja. Anot metrikacijos skyriaus vedėjos, šiauliečiai tėvai ypač atidžiai ir atsakingai renka vardus savo vaikams, nes dauguma tiki, kad vardas turi reikšmės ateičiai ir likimui. Apie dešimtmetį populiariausi mūsų mieste išlieka tie patys vardai – Austėja, Urtė, Kamilė, Gabija, Matas, Dominikas, Nojus, Lukas. Tačiau kai kurie šiauliečiai vaikams išrenka ir neįprastus vardus – Ava, Aron, Ledina, Šalni. Nepopuliarus vardas tai yra vardas, kuris suteikiamas naujagimiui vieną kartą per metus vienam vaikui. Tai vat ir laikome jį nepopuliariu vardu. Tokių vardų yra tikrai daug ir vieni gražūs, kiti įdomus, treti, kažkokie savotiški labai. Aš manau, kad atkreipti dėmesį reikėtų, žinoma, į tai, kad esame mes lietuvių tautos žmonės, tai siūlyčiau tikrai rinktis lietuviškus vardus, kadangi jie yra labai gražus ir skamba. Įregistruotų santokų skaičius mūsų mieste auga. Iki šių metų Liepos 30 dienos susitokė 440 porų, 39 porom daugiau nei 2012 metais. Tardymo izoliatoriuje žiedų sumainė 12 porų, tai net dvigubai daugiau nei pernai. Dvi poros sutuoktos namuose. Pastebima, kad kasmet daugėja santokų, kai vienas iš sutuoktinių yra užsienio šalies pilietis. Su užsieniečiais sutokėme 42 poras. Populiariausios yra iš Rusijos ir Jungtinės karalystės poros.
Jau keletą metų jaunavedžiai gali pasirinkti, kur įregistruoti santoką – santokų rūmų salėje ar pačių pasirinktoje vietoje. Tiesa, tokia ceremonija kainuoja 3 kartus brangiau nei santokų rūmuose. Todėl įregistruoti santoką neįprastoje vietoje šiemet pasirinko 9 poros. 5 poros amžinąją meilę prisiekė Šiaulių Frenkelio viloje, 3 individualioje sodyboje. 1 pora žiedų sumainė Šiaulių arenoje. Asta Bukantaitė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Nors grybavimo sezonas dar tik prasidėjo, miesto turguose ir turgeliuose ant priekystalių jau puikuojasi ne tik uogos, daržovės, bet ir grybai. Kainų tendencijos nesikeičia. Kaip ir kasmet, brangiausiai išlieka kol kas dar negausus baravykai. Gerokai pigesnės ir populiariausios voveraitės. Šios, kaip pažymi grybautojai, šiuo metu dar ir sveikiausios. Vos prasidės grybavimo sezonus, šių miško gėrybių mėgėjus jau vilioja į priekyvietes. Miesto turguose ir turkeliuose kai kur jau galima įsigyti baravykų, lepšį raudonikių. Tačiau tiek ant priekystalių, tiek miškuose, pasak grybautojų, kol kas daugiausia voveraičių. Logiškai ir pigiau turgė nusipirkti negu pamišką, ant kurą važinėsi viskas ir nieko nerasi. Aš atvažiuoju nusipirkai ne erkių, ne ką, ir viskas. Voveraitės pagrinds. Jis dabar sveikiausias yra po kol kas. Prekiautojai sako, kad grybų kainos beveik nesiskiria nuo praėjusių metų. Kaip visuomet, brangiausiai ypatingai vertinami baravykai, kiek pigesni lepšiai ir raudonikiai. Grybautojai priduria, kad kainos pirkėjų neturėtų gazdinti, nes visada yra galimybė derėtis. Prašau po 10 litrų užkrūvyti, o kaip kai duoda, nu, tai... Nedaug. Ne. Ne. 7-8. 8, prašau, jeigu kas perks, po 7 atiduos. Visą dieną rinko, tai 15 litų. Grybautojai pripažįsta, kad grybų pasiūla šiuo metu nėra didelė. Įprastai gausesnio derliaus tikimasi rudeniop. Prekybininkai vilėsi, kad šiais metais grybų derlius bus kur kas gausesnis, mat vyruojantis šilti orai ir nereti lietus yra puikios sąlygos šioms miško gėrybėms aukti. Giedrė Kvitinskytė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Mūsų mieste prasidėjo 10 dienų truksantis tapybos pleneras. Į jį žinomus menininkus iš Lietuvos, Latvijos ir Baltarusijos sukvietė Šiaulių universitetas. Pleneras, kurį vainikuos jo metu sukurtų darbų paroda universiteto dailės galerijoje, skiriamas miesto 777 gimtadieniui. Šiauliuose 10 dienų įsikūrė 11 menininkų iš Šiaulių, Vilniaus, Kretingos, Rygos ir Vitebsko. Visi jie mūsų mieste prasidėjusio tarptautinio tapybos plenero dalyviai. Toks pleneras skiriamas Šiaulių 777 gimtadieniui, jo sumanytojo ir vieno organizatorių Šiaulių universiteto menų fakulteto dekano įsitikinimu reikšmingas įvykis miesto kultūrinėme gyvenime. Norėjusi, kad tokio šviežumo tapytojų pleneras, kad atsirastų Šiauliuose po daugelio metų, nes paskutinis ir pirmas tikriausiai buvo 86 metais, tai tikrai nemažas laiko tarpas. Tas judėjimas jis visą laiką priduoda miestui, kaip ir yra koncertai, kas vyksta Frenkelio viloje, kaip yra šokių kolektyvų kažkas tokie koncertai mieste, taip ir čia vat, norisi iš dailininkų pusės, kad būtų kažkoks tai judėjimas, kad tai būtų iš Šiauliai skambėtų, kažką tai žinotų, atsispindėtų vat, į televizijoje, spaudoje, vat, vat, būtent tas, toks, tokie dalykai. Menų fakulteto auditorija ir kitose erdvėse įsikūrę menininkai jau šiandien ėmėsi pirmųjų kūrinių. Tapytojai prisipažįsta visad vertinantys progą sudalyvauti plenere, tiek dėl ypatingos atmosferos, tiek dėl galimybės susipažinti su naujais žmonėmis ir pasisemti įkvėpimo. Man tai tarsi vizualioji duona. Tai nauji įspūdžiai, kuriuos aš vėliau paverčiu savo paveikslais. Aš myliu tai, ką matau. Ir kuo ilgiau žiūriu, tuo stipriau myliu. Aš mėgaujuosi tuo. Net kai dirbu gamtoje, labai klasikiniame plenere, tai kažkaip pereina per mano vidų. O aš viską visai kitaip įsisavinu. Kiekvienas pleneras tai ne tik praktinis darbas, tai dar ir pažintys su dailininkais, tai mėginimai permastyti savo paties požiūrį į natūrą, gamtą, meno filosofiją.
tai pateikimas į kažkokią kitą etno būseną, juk čia dalyvauja ne tik lietuviai, bet ir latviai. Ir žinoma, tos naujos patirtys, nauja filosofija ateityje įkvėps kažkokiems naujiems darbams, naujiems ieškojimams. Ir noriu įsitikėti, kad tai atves prie naujų parodų. Galima būtų sakyti taip, kad pleneras iš tikro yra tam tikra, na, jeigu tai moksliniam lygmenį kalbant, mokslinės konferencijos tokia rūšis ar atmaina, ir iš tikro dailininkai šiuo atveju net ir aukštųjų mokyklų dėstytojai suvažiavę. Tai, sakykime, aišku, labai įdomu yra pasidalinti savo, na, ir patirtim, ir kūrybinė patirtim, ir kažkokios kitokios informacijos, ir štai čia pagrindinis tikslas turbūt. Patirties įgyti ir ją pasidalinti, bendrauti su žmonėmis, juos labiau pažinti. Tarptautinio plenero darbo rezultatai bus pristatyti visiems šiauliečiams. Rugpjūčio 9 dieną Šiaulių universiteto dailės galerijoje planuojama atidaryti plenero metu sukurtų darbų parodą. Viktorija Grušaitė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Tai buvo paskutinis šio vakaro siužetas. Toliau jūsų dėmesį į kriminalų ir sporto rubrikos bei rytojaus orų prognozė. Na, o žinios jums linki gražaus vakaro. Iki rytojaus. Nekilnojamojo turto agentūra Land Sale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Incidentas Aukštelkės socialinės globos namuose. 17 metų čia gyvenantis vyriškis peiliu sužalojo kitą globos namų gyventoją. Nukentėjęs 32 vyras išvežtas į ligoninę, jo gyvybei pavojus negresia. Kad vyras sužalotas, globos namų darbuotojai pastebėjo antradienį vakare. Apie 19 valandą dirbusi darbuotoja korpuse plausi koridorius išgirdo beldimą tame kambaryje, ketvirtam kambaryje. Prie jūs prie durų išgirdo tų gyventojų prašymą išleisim, nes durys buvo žakintos, jį iškvietė būdinti personalą, būdinti darbuotoją, nes jis buvo tuo metu kitam skyriuje, dalyvavo vakarienėje, ir jis atėjęs atidaro duris ir atrakino duris ir rado sužalotą gyventoją sėdinti lovoje. Pirminiais duomenimis vyro galvoje ir rankoje buvo daug pjautinių žaizdų. Pirmąją pagalbą vyrui suteikė globos namuose dirbantis slaugytoja. Vėliau jis išvežtas į ligoninę. Pavojaus vyro gyvybei nėra. Artimiausiu metu jis bus išleistas iš ligoninės. 37-erių įtariamasis uždarytas į areštinę. Kodėl globos namų gyventojas griebėsi peilio, kol kas neaišku. Tai turbūt yra įvykę dėl jo psichinės būsenos, dėl negalios, tiesiog paūmėjus sveikatai. Įvyko kažkoks agresijos priepuolis ir viskas. Ir iš anksčiau nebuvo pastebėti konfliktų tarp gyventojų, būtent tarp to kambario gyventojų, tai kol kas manom taip. O dabar visai kitis ministerimas, tai ką jie įsiaiškins, bus matyti. Darbuotojai sako, kad globos namų gyventojų judėjimas nėra ribojamas. Incidentai tarp jų įsiplieskė retai. Aukštelkės socialinės globos namuose šiuo metu gyvena beveik 300 negalę turinčių žmonių. Antradienį vėlai vakare Pakruojo rajone kelyje Linkuva Žeimelis į avariją pateko Pakruojo rajono policijos komisariato patrulis. 22 vyro vairuojamas automobilis partrenkė bendraamžį motorolerio vairuotoją. Pirminiais duomenimis motorolerio vairuotojas išvažiuodamas iš šalutinio kelio nepraleido automobilio. Per avariją vyras patyrė sunkias traumas. Atvykus medikams jis buvo praradęs sąmonę. Nukentėjusysis paguldytas į Šiaulių ligoninę, jo būklė sunki. Automobilį vairavęs patrulis nenukentėjo. Vyras buvo blaivus, neuniformuotas, netarnybos metu. Dar viena avarija vakar vakare įvyko Šiauliuose šviesoforo reguliuojamoje pramonės išradėjų gatvių sankryžoje. Lyjant smarkiam lietui sankryžoje susidūrė du lengvieji automobiliai. Per susidūrimą apgadintos abi transporto priemonės vairuotojai sužalojimų nepatyrė. Eismo įvykio deklaraciją vairuotojai užsipildė patys.
Šiaulių futbolininkai ruošdamiesi antrai sezono pusiai savo aikštėje sužaidė dvejas draugiškas rungtynes su Jonavos Lietava ir Alytaus Dainava. Šiose rungtynėse šiauliečiams pasiekti pergalių nepavyko. Dvikovoje su Lietava šiauliečiai jau pirmame kelinyje galėjo įsiveržti į priekį, bet Klimui Gusočenkai nepavyko pasižymėti. 36 minutę savo progą išnaudojo svečių žaidėjas Marius Bezikornovas. Buvęs šiaulietis realizavo 11 metrų baudinį. Antrame kelinyje rezultatą išlygino Tomas Birškys, varžovų vartininką nuginklavęs tolimu smūgiu. Rungtynės baigėsi lygiosiomis 1-1. Mače su Alytaus komanda šiauliečiai pelnė greitą įvartį. Jau 7 minutę pasižymėjo legionierius Niko Tokičius. Svečiai rezultatą išlygino pirmame kelinyje, o antrame susikrovė solidžią persvarą 1-3. Skirtumas sušvelnino Dovydas Mečiaušis. Išlyginti rezultatą šiauliečiai nebespėjo. Šiuose rungtynėse Šiaulių treneris leido parungtyniauti ne tik startinės, bet ir antros sudėties žaidėjams. Jau ateinantį savaitgalį atsinaujins Lietuvos futbolo A lygos čempionatas. Šiauliečiai išvykoje žais su antrą vietą čempionate užimančių Klaipėdos Atlantų. Puikius rezultatus šiame sezone demonstruojanti pajėgiausia šalies BMX dviratininkė Vilma Rimšaitė šio sezono moterų elito grupės reitinge šoktelėjo iš 14 į 10 vietą. 30-metė šiaulietė šiuo metu turi surinkusi 632 taškus. Reitinge, kurį sudaro Tarptautinį dviračių sąjungą, klasifikuota 118 dviratininkių iš 31 šalies. Reitingo lyderė yra Londono olimpinių žaidynių čempionė kolumbietė Mariana Pačion. Šalių reitinge Lietuva su 652 taškais iš 12 vietos pakilo į 9. Šis sezonas Rimšaitei klostosi ypač sėkmingai. Neseniai dviratininkė užsitikrino Europos vicečempionės vardą. Ankstesniais metais Rimšaitė likdavo netoli prizininkių, tačiau ant garbės pakilos neužlipdavo. Norisi stiprių emocijų. Kelyje jos dažnai virsta tragedija. Nebūkime kelių gaideliais. Moterys tokių nemyli, vyrai negerbia. Rytoj išsilaikys saikingai šilti, mažai debesuoti orai. Naktį termometro stulpelis rodys apie 17 laipsnių šilumos. Ketvirtadienį dieną sušils iki 20. Didžiąją dienos dalį turėtų būti saulėta, vakarų krypties vėjas pūs iki 6 m/s greičiu. Lietaus nežadama.